Uždanga pakyla. Futbolas grįžta į TV6 eterį. 10 klubų. Atkaklios akistatos. Gražūs įvarčiai. Bei nepakartojamos emocijos. Kiekvieną penktadienį 18 val. Per TV6. O visos futbolo A lygos kovos per TV3.lt ir TV3 Play. Labadiena, gerbimi futbolo sirgaliai. Netrukus prasidės jau 5-oji OptiBet A lygos tinklalaidė. Ir aš komentatorius Karolis Tretjakas kartu su Futbolo akademijos Šiaulių vyriausiųjų strategu Mindaugu Čepu apžvelgsime artėjantį sezoną. Nebūsime turbūt žvitriausiais orakulais, nespėliosime komandų tiksliai pagal pozicijas, bet vis tiek susidėliosime jas į kažkokias lentynas, pateiksime savo pastebėjimus ir prognozes. Taigi, Mindaugai, turbūt pirmasis futbolo gerbėjus, toks labiausiai gal netgi dominantis klausimas, kaip jūsų nuomonė atrodo, ar šiemet matysime atkaklesnę kovą tarp aukščiausių galbūt 3-4 komandų, ar ir toliau bus tokia savotiška hegemonija tarp Sūduvos bei Vilniaus Žalgirio. Sveiki visi. Na vėlgi, sakykim taip, viską parodys laikas. Bet, sakykim, jeigu taip gilintis labiau, tai manyčiau, kad visgi reikia pripažinti, kad ir žiūrint pagal tai ir pagal klubų piniginės ir pagal galimybės, tai manyčiau tai, kad tie mohikanai visgi jie kausis dėl tų pačių aukščiausių apdovanojimų ir aš turiu vienį tai, kad ir Vilniaus Žalgiris, ir Marijampolės Sūduva ta pati ir žiūrint į kreivę, kaip kyla į viršų to paties Kauno Žalgirio, manyčiau, kad Panevėžys labai įdomų darbą atliko per langą, sakykime taip, žiemos. Tai, sakykime taip, manau, kad laukia įdomus čempionatas, bet reikia pripažinti tai, kad tai yra mano subjektyvi nuomonė, kad tie mohikanai ir kovos tarpusavyje dėl tų aukščiausių apdovanojimų. Kauno Žalgiris praeitame sezone mačiuose su Riteriais, su Panevėžiu iškovojo visas 8 pergalės, nors taip pažiūrėjus kai kurias rungtynes, tas toks pranašumas akivaizdus nebuvo, ar tai buvo akivaizdžiai netgi geresnis rezultatas negu Žalgirio ar Sūduvos žaidžiant su tais pačiais varžovais, tad turbūt galima tokia bandyti piešti prognozę, jog būtent tos trys komandos, galbūt ir ta pati banga paprasčiausiai, taip tu galima sakyti, išsikapos tarpusavyje, pasidalins tuos taškus, o pagal tą potencialą, būtent Vilniaus Žalgiris ir Sūduva su tais varžovais gal turėtų ir kiek mažiau vargų. Galbūt, sakau, viską parodys čempionato eiga, aišku, pati pradžia irgi, kaip komandos, sakykime, tos vedančios, kaip jos įsivažiuos į patį čempionatą, kai aš vis laik sakau, per pirmas 8 rungtynės tu nelaimėsi čempionato, bet per pirmas 8 rungtynės tu gali praloš čempionatą. Tai šitoje vietoje ir vėlgi žiūriu tai, kad žaisdamas su savo pagrindiniu konkurentu, ne tiek yra svarbus rezultatas, kiek svarbu tai, kur su tom komandom bežaisdamas, kad tu neprarastum taškų, kur tu turi tikrai paimti tuos 3 taškus. Taip kad čia irgi yra labai, labai, labai svarbus aspektas. Mindaugai, dar prie Žalgirio ir Sūduvos sugrįšime, truputėlį detaliau gal pakalbėsime, bet dabar kalbant apie tą bronzinę vietą, taip iš šonų žiūrint, ar Panevėžys tai būtų, ar Kauno Žalgiris, ar Riteriai, galbūt pradėt galima nuo Kauno Žalgirio, komanda išlaikė praktiškai visą stuburą, žinoma, išvyko Jurijus Bušmanas ir tai turbūt yra tokia vienintelė itin svarbi netektis, atvyko Čioko, išvyko Simonas Urbys, prisijungė Renato Matošas. Tad ta komanda, jūsų nuomonė, ar taip vėlgi
nusprendžiant iš dabartinės situacijos, dabartinių galimybių, ar turėtų, ar šiek tiek būtų didesnė favorite kovoje dėl bronzos negu tas pats Panevėžys arba Riteriai? Na, vėlgi reikia, turint omeny tai, kad stuburas išliko šitos komandos, aš kalbu apie Kauno Žalgirį ir pagrindiniai žaidėjai, jo, Jurijaus Bušmano netektis gali galbūt kažkur tai šiek tiek atsiliepti komandai, bet vėlgi į tą buvo tikslinga selekcija, ta prasme, išėjo Jurijus Bušmanas, į jo poziciją buvo užpildyta Čioko. Ant kiek bus jisai naudingas ir efektyvus, kai buvo Jurijus, tai vėlgi laikas parodys, ant kiek greitai jisai galės integruotis į komandą, į kolektyvą, priprast prie vyriausio trenerio reikalavimų, suprasti jo filosofiją, tai jau kitas dalykas. Tai sakykim taip, irgi Jurijus Bušmanas išvažiavo, bet jeigu tu priklausai nuo vieno žaidėjo, tai tu negali vadinti save komandą, jeigu vienas žaidėjas išeina ir pas tave viskas subyra. Taip kad šitoj vietoj, sakau, aš manau, vieną iš dalykų tai, kad jie sugebėjo išlaikyti stuburą, jie išlaikėjo kažkur apie 80%, aš jeigu neklystu, išlaikyti komandos brandolio, tai, sakykime, tai Kauno Žalgiris, aš manyčiau, nu, tikrai ne tiek, kad išsaugot bronzą, bet aš manyčiau, kad jie dar galbūt yra jau ir subrendę pasiruošę kipt į atlapus ir suduvai su Žalgiriu. Ir taip dar kalbant... Panevėžys vėlgi jo atėjus Žao stojus prie komandos vairo, irgi labai įdomu stebėti tą specialistą, tai kad na, jam atėjus viskas kardinaliai pasikeitė ir pats žaidimas, pati filosofija, treneris nori, kad komanda daugiau žaistų su kamoliu, kad jinai ilgiau su tuo kamuoliu žaistų ir visai kitoks žaidimas, negu mes buvom įpratę matyti Panevėžį prie štai dirbančio specialisto. Taip kad ir, sakau, vėlgi jie atliko labai didelį darbą, kas liečia žiemą, kas liečia pasirinkant žaidėjus ir matėsi tai, kad šitoj komandoj, šitam čempionate bus gili sudėtis labai. Ta prasme, kad na, ten gali surinkti dvi vienodo pajėgumo komandos. Tai vėlgi irgi tai yra strategija, aš manau, vyriausio trenerio, tai kad konkurencija ilgas suolas ir čempionatas ilga, dar žiūrim tai, kad komanda dalyvauja Europos lygoj, tai na, žinot kaip, ir tam yra nuosekliai ruošiamas. Tai va, tai bus tikrai labai įdomu ir pasiruošimas jau šito vyriausio trenerio Žavo. Ir pačiam teko savo kailių patirti tai, kad na, tikrai įdomi lanksti komanda, kuri gebanti persigrupuoti eigoje rungtynių, lanksti komanda tiek žaidimų savo priekyje, tiek žaidimų gynyboje, taip kad na, mums tik tai, sakykime taip, futbolo visai visuomeniai žiūrovom bus tik tai įdomiau. Aš visgi truputėlį taip perėsiu po to prie tų kontrolinių rungtynių, bet taip Panevėžio klausimų gal taip pažersiu tos tokios truputėlį polemikos dėl tų galimai iškovojamų medalių, bent jau taip iš šono pažiūrėjęs, kad taip išvyko Vytas Gašpuitis, komanda pristatė Brazilą, bet ta likusi gynybos linija, jūsų nuomonė taip iš šono ir kalbant apie praeitą sezoną ir sužaidus kontrolinės rungtynės, ar viso sezono eigoj galėtų konkuruoti, ten aš kalbu apie Januševskį, Bisi ir krašto tuos gynėjus, ar tai mano nuomonė tai yra truputėlį silpnesnė gynybos linija negu to paties Kauno Žalgirio, kur yra rinktinės žaidėjai, Vilniaus Žalgirio ar Suduvos, tai
jūsų komandai sužaidus būtent prieš Šiaulius, prieš Panevėžį kontrolinės rungtynės, ar pasijautė, kad šitą grandį kovojant dėl medalių sezono eigoj reikėtų kažkaip labiau patobulinti ir panašiai? Vėlgi sakau, negaliu spręsti iš vienų kontrolinių rungtynių. Aš nesu linkęs iš vis kontrolinės rungtynės. Tai yra, na, vėl tu turi išsikristalizuoti, kas pas tave veikia, kas pas tave neveikia. Ir čia dabar sakyti taip, kad žiūrint jo į patį turinį, jo įdomu, bet į rezultatus tai tikrai nekreičiau didelio dėmesio. Kas liečia pačią gynybą, tai nu, pati gynyba tai yra nu, individuali gynyba, komandinė gynyba. Vėlgi ne tik tai nuo gynėjų pačių priklauso taip, kaip jinai ginsis saugai, polimo grandis. Tai vėlgi šitie dalykai, o kas liečia, ar jinai pajėgi, tai na, nu, kodėl ne. Tai vėlgi mes nežinom tai, kokios galimybės yra, pavyzdžiui. Nu, taip kad, sakykime, taip šitoje vietoje, ar jinai silpnesnė, ar stipresnė už kitų komandų gynybos linijas, tai vėlgi aš sakau, viską parodys čempionatas. Ir viską mes tenai pamatysim. Mes dabar tik tai galim pasamprotauti. Kaip dabar bus ir atsižvelgiant į tas kontrolinės, bet vėlgi čia labai tokia yra, sakykime taip, apgaulė. Jo, kiti treneriai labai nori per pasiruošimo langą laimėti visas rungtynes, taip ugdyti nugalėtų mentalitetą, bet na, kai aš sakau, kontrolinės rungtynės, tu draugiškos rungtynės, tu žaidi kortom iš sausainių. Prasideda čempionatas, su kortom pradedi žaisti jau iš pinigų ir visai kita įtampa, ir žaidėjus legia, ir viskas visai kitaip, viskas pasikeičia 360 laipsnių kampu, taip kad šitoje vietoje, sakau, viską parodys laikas ir čempionato eiga. Aš kaip tik dar gal truputį vėliau norėjau klausti dėl tų Sūduvos rezultatų kontrolinių rungtynių metu, ar tą reiktų sureikšminti, bet po tokios citatos turbūt neturiu ką pridurti, tai galbūt dabar galime pereiti prie Riterių. Vėlgi, tai tikrai yra komanda pagal potencialą galinti grumtis dėl medalių, tikrai turinti gerų žaidėjų, bet bent jau praėjusiame sezone atrodė, ir pats buvote komandos strategų, bent jau nu, man taip iš šono pasigėdo iš to paties jaunimo, net ir kažkokio didesnio azarto, didesnės kovos, noro kabintis į aukštesnės pozicijas, taip gal ne visada sekėsi, bet bent jau pasižiūrėjus, kas buvo praeitais metais iš to jaunimo, gal išvykus Donatui Kazlauskui, neliko tokio lyderio ir kai kurios pozicijos, tos kertinės pozicijos, tas vidurio gynėjų duetas, atraminiai saugai, jie tikrai net tose pozicijose neturėjo pranašumo prieš savo varžovus, bet dabar per tarpsezonį bus labiau pasiruošęs Ankelis Lezama, atvyko vidurio gynėjas iš Nigerijos, taip pat atvyko ir Lukas Kochanauskas, atvyko Armantas Vitkauskas, taip galima sakyti, kad komanda sustiprėjusi, bet ar jums taip iš šono, ar taip praėjusiais metais pasirodė, ar dabar galbūt atrodo, ar šiemet tas jaunimas bus tinkamai subrendęs mesti iššūkį būtent pirmo trejeto atstovams? Vėlgi, jūs pats uždavėt klausimą ir pats atsakė tai, kad aš manau, kad šitoj vietoj žiūrint į žiemos transferius, tai, kad buvo tikrai atlikta nuosekli viso čempionato analizė ir ką matom dabar, tai pirkiniai vidurio gynėjo pozicija, ne, vidurio gynėjo pozicija, patyrė žaidėjas, toliau Luko atėjimas, patyrė žaidėjas, po to Armantas atėjo, patyrė žaidėjas, tai vėlgi, tai yra, sakykime taip, šitoje vietoje pagalba tiem jauniem žaidėjam šitų atėjusių, patyrusių vilkų, kurie matė iš šilto, iš šalto ir žinot, kada yra
tokią situaciją, kada yra sunku jaunas žaidėjas, jisai visą laiką atsigrėžia atgal ir jisai nori ten matyti palaikymą iš tų, sakykime taip, patyrusių žaidėjų, kurie moka nuramin, kurie moka reikalui esant ir griežtesnį žodį pasakyti, bet jisai visą laiką turi jaust už savęs, už nugaros, kad nu, yra palaikymas, kad yra žmonės žaidėjai, kurie bet kokiu atveju jį, bet kokioje situacijoje palaikys, o kada, žinot, kada yra labai daug jaunų žaidėjų ir kada tokios situacijos, kur žinot, vieną kartą nepaina, antrą kartą nepaina ir jie atgal atsigrėžia, tenai nieko nėra tų, sakykime taip, to stuburo, tų vyresnių žaidėjų, kad, kurie jos gali palaikyti tose sunkiose momentuose ir sakykime, vienas pralaimėjimas, antras pralaimėjimas ir ypač jauniems žaidėjams, vyresniems irgi atsiliepia, bet jauniems žaidėjams ypač labai jautriai reaguoja ir žino to. Kiekvienas pralaimėjimas, jisai tau pasitikėjimo savo jėgomis jisai neatneša. Bet vėlgi sakau, vat žiūrint į šios žiemos pasirinkimą, tai yra, sakykime taip, strategiškai viskas. Ne tam yra daroma, kad imt žaidėją, kad tik tai imt, bet tikslinga selekcija, sakykime taip, į tas vietas, tas pozicijas, kurios yra opiausios, žiūrint į praeitą sezoną. Mindaugai, taip pat galim dar truputį atkreipti dėmesį ir į personalijas. Tikrai nėra daug tam pirmam penkete žaidėjų, kurie tarpusavį pasikeistų karjeros stotelės. Vienas jų buvo Maiklas Tuikas, kuris atvyko į Riterius galbūt net ir jūsų pageidavimu, bet neatsiskleidė. Puikiai matėme, koks jis buvo jo navoje. Dabar jį pasėmė Kauno Žalgiris, nors ir turbūt viešoje erdvėje matėsi komentarų, kad kam tokį žaidėją ima, tai galbūt galėtumėte jūs taip jį geriau pažįstantis žmogus pasakyti, galbūt kodėl jam nenusisekė tas sezonas ir ar tikrai yra verti dėmesio tie tokie negatyvūs komentarai, kad čia Kauno Žalgiris, galima sakyti, perka katę maiše. Na vėlgi, žinot, tikrai patiklinsiu jūs, kad taip, mano iniciatyva, Maiklas atvyko į Riterius, tikrai žinodamas, matydamas prieš tai jo potencialą jaunavoje, kaip žaidė šitas polėjas ir sakykime taip, su klubo valdžia nusprendėm ir jį pasikviesti Riterius. Ir, nu, žinot, kodėl jam nepavyko, manyčiau, kad nu, galbūt vieno faktorius neįvardinčiau, galbūt daug faktorių yra tai, kad na, būna kartais taip, kad na, aš, sakykime taip, jį mačiau prieš tai žaidžiantį, na, bet prieš tai jis žaidė vienai, patvyko, tai praėjo irgi nu, laiko pakankamai taip, aš nežinau, ką jisai tad, nu, tuo metu, kol jisai buvo, nebuvo Lietuvoje, ką jisai veikė, kur jisai buvo ir čia gali būti, sakykime taip, daug faktorių ir bet aš vis tiek, sakykime taip, esu giliai įsitikinęs, kad na, Maiklas tikrai yra geras žaidėjas, bet na, vat, vėl kažkur tai galbūt terpė, galbūt viduj kolektyvė sunkiai, bet na, ne, tuo metu nemačiau kažkokių tai signalų tokių, kad jam būtų sunku, sakykime taip, įsijungti kolektyvą. Na, vėlgi ir visą laiką šnekėjom, bendravom, jisai gerai jautėsi, jisai jautėsi komfortabiliai viduj klube, bet na, kažkas tai, vat, nu, kažkas tai nepoja, sakykime taip, ir matėm ir kuomet aš išėjau, kad kitas treneris jį bandė ir krašte, ir visur ieškojo visokiausių variantų, bet na, yra kaip yra, bet na, matom, kaip Maiklas atsidūrė Kauno Žalgirį, ten irgi aš manau, kad nu, kompetentingi treneriai ir pats štabas kompetentingas dirba, jis zonduoja, skanuoja, ima situaciją, vertina žaidėją, taip kad nu, aš manau, kad jie irgi įsivertino jį ir mato jį dabar va, paskutinės irgi patys žaidėm su Kauno Žalgirio kontrolinės rungtynės ir jisai, nu,
matydamas tą situaciją, jis taip puikiai tenai jaučiasi ir kaip suprantu, Rokas Garastas iš jo labai daug tikisi. Sakau, laikas parodys, pažiūrėsim, kaip jisai galbūt nepavyko čia, nu, galbūt pavyks Kauno Žalgirį, bet jisai yra tikrai kvalifikuotas žaidėjas. Dar aišku, nežinau, kiek skeptiškai ar ne, Riterių šansai bent jau dabar atrodo, tai pažiūrėjus, kad komanda vis dar nepristatė vyriausiojo trenerio, yra paskirtas trenerių vadovas, žinoma, tai tikrai yra tokia svarbi ir stipri figūra, bet ar tas ta aplinkybė, kad kol kas komanda ruošia Vaidas Sabaliauskas ir žinoma, su tokiu specialisto iš Baltarusijos kuravimu, ar ji gali turėti įtakos bent jau šiuo metu tą tokią nežinomybę dėl vyriausiojo trenerio jūsų nuomonė? Vėlgi, na, Vaidas Sabaliauskas, tai, na, tai yra futbolo žmogus, tai yra jaunas specialistas, ambicingas specialistas, žinot, kaip jisai netėjo iš krepšinio ar iš ledo ritulio, jisai ilgą laiką dirbė su Valdu Dambrausku, su Aurelium Skarbalium, taip kad turintis puikių minčių, kas liečia patį futbolą ir kas liečia patį pasiruošimą, taip kad čia nematau jokios problemos, o atėjus specialistų iš Baltarusijos, tai manau, kad pats trenerių štabas, kolektyvas, jis dar labiau sustiprėjo ir nenorėčiau, kad fokusuotumės į tuos dalykus, taip kad ten žaidėjai yra tikri profesionalai ir aš manau, kad po praeito sezono jie, kaip įmanydami, stengsis padaryti tai, kad tas praeitas čempionatas tai buvo tik tai atsitiktinumas ir jie viską darys, kad kuo geriau pasirodyt šiame čempionate. Aš tai manyčiau tai, kad žiūrint į tą visą sudėtį, kad jie nu, galbūt dėl čempionų ir nelabai kovos, bet manyčiau, kad dėl patekimo į Europos lygą tikrai, aš manau, kad jie mes pirštinė tom komandom, kur dabar, sakykime, taip šiai dienai ant popieriaus yra favoritai. Taip pat nepaminėjome ir Gargždų Bangos, bent jau kalbant apie Bangą, su kiekvienu žaidėju, su kuriuo komanda pratėsi sutartį, o tokių buvo praktiškai visi, kiekvienas žaidėjas sakė, kad beveik gal kiekvienas žaidėjas, kad komanda nori užimti netgi aukštesnį negu ketvirtą vietą ir komanda, net pas, mano nuomonė, ir pasistiprino, išvyko Matošas, bet atvyko Simonas Urbys, taip pat atvyko nemažai įvarčių mušantis Japonas, išlaikyti praktiškai visi žaidėjai, tad jūsų nuomonė, ar tas ilgesnis čempionatas ir kai galbūt reikia daugiau tų atsarginių žaidėjų indėlio didesnio, ko praėjusiais metais dėl 20 turų jo kaip ir neprireikė labai daug, ar toje ilgoje distancijoje Bangos šansai kovojant dėl pirmo ketverto šiemet yra menkesni negu kitų komandų, ar ne? Žinot, sakykime taip, aš manyčiau, kad per tą žiemos langą Gargždų Banga jinai labiau sustiprėjo negu susilpnėjo, nes na, tai, sakykime, taip Lietuvos maštabais tie žaidėjai, kurie atvyko, tai aš manau, kad jie tikrai sustiprino komandą. Aišku, tai yra mano galbūt subjektyvi nuomonė, bet tai yra mano nuomonė. Ir aš manyčiau, kad jie tikrai, žiūrint į praeitą čempionatą, kad galbūt jo, kai visi galvojo, kad ateina komanda iš pirmos lygos, galbūt reikia laiko prisiprasti, nes pirmą lygą ir aukščiausia lyga, vis tiek viskas kitaip, kiti greičiai priėmimo sprendimui. Taip kad, bet ką puikiausia parodė Gargždų Banga, kad jinai nuo pirmo turo parodė, kad jinai čia atėjo nelaikinai, jinai čia atėjo su rimtais ketinimais. Ir privertė visas komandas skaityti su jais. Taip kad visos komandos, aš jeigu neklystu, praeitam čempionate merkė taškus žaidžiant su Gargždais, tiek nuo vidutiniokų, tiek iki top klubų. Taip kad
Taip, kad pagarba šiam klubui ir manau, kad tai yra tikrai, sakykime, taip stiprus vidutiniokas, kuris nu, privers vėlgi ir šiame čempionate, manau, skaityti su jais. Ir žinant žemaičių charakterį, tai nematau pagrindo manyti, kodėl jie turėtų prasčiau sužaisti negu praeitam sezone. Nes, na, visi signalai rodo tai, kad šita komanda tikrai, nu, ir kaip tik turėtų, manau, sužaisti dar stipriau negu praeitam sezone. Dabar irgi pereinant prie tokios personalijos, į Gargždus grįžo Simonas Urbys, kuris taip pat buvo ir jūsų auklėtinės Kauno Žalgirio komandai ir turbūt ir jūs prisidėjote, kad jis atvyktų iš Vilniaus Žalgirio. Tad mano galbūt klausimas būtų toks, kadangi buvo, galima sakyti, tokie du skirtingi periodai, nelabai sėkmingas pasirodymas Vilniaus Žalgiryje, kai net ir turėdama šansų, ne visada Simonas jais nepasinaudodavo, pamenu, ir svarbaus ir baudinio savo buvusiam klubui, neįmušė Kauno Žalgiryje, taip pat kartais pavesdavo progų realizaciją, tik du įvarčiai ir vienais ir kitais metais, bet kita vertus Palangoje tai buvo akivaizdus lyderis, tad mano klausimas būtų toks, ar šiam žaidėjui yra palankiau, kai jis tiesiog ateina į komandą ir galbūt nujaučia, kad jam jau kaip ir teks tą lyderio rolę, ar jisai kaip ir jaučia tokį gal diskomfortą emocinį ateidamas į kitas komandas, kur galbūt iš jo daugiau tikimasi, turis mažiau šansų ir po to truputėlį ir sudega, kaip įvyko dviejose pastarosiuose klubuose, bent jau tokiamis atkarpomis. Sakykime taip, žaidėjas jaučiasi gerai, kada jis jaučia palaikymą trenerio vyriausio. Žaidėjo neapgausi. Tai šitoje vietoje, kas liečia patį Simoną, tai jo, nuėjo į Žalgirį, gavo mažai žaidybinio laiko. Galbūt pats žaidėjas nesijautė komfortabiliai tam klube. Daug gali dalykų paitakoti. Aš, sakykime taip, dar Simonui išeinant į Vilniaus Žalgirį, aš jį prieš tai kviečiau, kad jisai papildytų mūsų gretas Kaune taip, kad bet jis pasirinko, tai jo buvo sprendimas, viskas tvarkojo. Toliau vasarą susiskambino, jisai atvyko pas mus ir vėlgi reikėjo laiko tam, kad jisai įsivažiuotų, kad jisai pajaustų tą, sakykime taip, žaidimo ritmą. Sakykime taip, aš žinau jo galimybės ir dabar žinau, kad tai yra tikrai stiprus žaidėjas, kad tai yra nestandartinis žaidėjas. Ir vėlgi, kaip jūs pats sakot, buvo Palangoje, buvo vienoks, nuėjo į Žalgirį, nu, kitoks, vėl. Daug dalykų, kaip ir grįžtant prie to pačio Maiklo irgi. Na, jisai vienam klube vienaip, kitam klube ten gali būti labai daug sudedamųjų faktorių, kodėl nepaina ar kodėl užžaidžia. Tai, kaip ir sakau, kiekvienas treneris turi surasti savo komandą, kuris jausis gerai, jausis komfortabiliai ir lygiai taip pat ir žaidėjui. Tai jisai turi surasti savo komandą, kuris jausis gerai ir mušyvarčius, viskas fain. Taip, kad jeigu žaidėjas vienu žaidė gerai, kitur žaidė blogai, kitur vėl nuėjo žaidė gerai, na, tu negali pagal vieną nepavykusį sezoną spręsti apie žaidėjo, sakykime taip, kvalifikaciją, taip, kad šitoje vietoje yra daug sudedamųjų dalykų. Mes nežinom, kas pas jį šeimoje, kas pas jį jo rate, kas gal jį kamuoja kažkokios tai problemos, ar dar kažkas, daug sudedamųjų dalykų yra, taip, kad šitoje vietoje, kas liečia Simoną, tai aš manau, kad jisai šitoje vietoje sūnus paklydėlis grįžo namo, grįžo į savo klubą, iš kurio jisai išvyko, būdamas ankstyvo amžiaus. Taip, kad na, aš manau, kad jis dar neskleidė viso savo potencialo, kokį jisai galėtų skleisti. Ir aš manau, pas jį dar viskas prieš akį. Mhm. Dabar pereikime prie keturių naujų komandų ir taip tikrai ant popieriaus išsiskiria Hegelmann Litauen klubas, kuris pasipildė ir gerai žinomai žaidėjais. Čia galbūt galima išskirti ir
Thompsoną Gavį ar Levaną Mačarašvilį, kurie 2019 metais netgi ir negaudami algų su komandos draugais net vienu metu sugebėjo pakilti į pirmą turnyro lentelės vietą, taip pat išlaikyti ir kiti geri futbolininkai, atvyko Ignas Plūkas. Tad jūsų nuomonė, ar turi galimybių šis klubas taip rimčiau sudrumsti vandenį būtent toms šešioms sembuvėms ir pakovoti dėl vietų, kad ir pirmoje turnyro lentelės pusėje? Tikrai taip. Aš nematau pagrindo manyti kitaip, nes, sakykime taip, aišku, pirmas, sakykime taip, galbūt pagrindinis, kas liečia Hegelmaną, jų tarp sezonį padarytas transferis, tai yra, manau, vyriausias treneris. Tai, sakykime taip, žinant vyriausią trenerį, žinant jo ambicijas, žinant jo profesionališkumą, tai, sakykime taip, galbūt iš tų keturių komandų Hegelmanai juodasis arkliukas, įvardinčiau taip. Aš manau, kad tikrai jie ne vienai komandai bus sunku su jais kautis ir tikrai jų potencialas ir tai pagal žaidėjus, pagal galimybės, pagal pozicijas, tai ką jie renka, tai, sakykim taip, jie turėtų garsiai apie save pasakyti šitam čempionate ir sakau, tai yra iš tų, sakykim taip, keturių komandų, aš manyčiau, kad Kauno Hegelmanai yra tie, kurie tikrai duos apie save garsiai žino. Mhm. Ir šiaip toje komandoje yra tikrai nemažai kauniečių ir tokių žaidėjų, kurie, taip sakykime, buvo tokie paklydėliai A lygoje, tas pats Upstas, Armanavičius. Aš tikrai įsivaizduoju, kad kai kuriems žaidėjams, kurie atstovauja, sakykime, apatinės turnyro lentelės dalies komandoms, kad ir taip pačiai Palangai ir Atlantui, ir kai tu ne visada gauni algas, tose komandose yra visokių problemų, galbūt ir tų pačių žaidėjų potencialas ne visada atsiskleidžia, o čia tu žaisi stabiliam klube, savo gimtojo miesto komandoje, tad tikrai manau, kad galima pamatyti net ir šiuo žaidėjus kitokiomis spalvomis, bet dar įdomu ir kokia jūsų nuomonė yra apie tuos jaunesnius žaidėjus, tą patį Vilių Armalą, Naurį Petkevičių, ar jie, kaip jums atrodo su kitais jaunesniais žaidėjais, ar jie bus tokia tinkama atsvara kovoje su pirmo penketo atstovais? Ne, kaip ir manau, kaip ir prieš tai minėjau, tai kad na, tikrai ten labai, sakykim taip, darnus mišinys gaunasi vyresnių žaidėjų, vidurinis amžius ir jaunimo. Taip kad tie vyresni žaidėjai tikrai yra ir tas pats Friedrikas, ir tas pats Zagurskas, ir tas pats Raginis, tie vyresni žaidėjai, kurie irgi yra žaidę A lygoj ir tie, kurie tikrai bet kurio sunkių momentų gali palaikyti tą patį jaunimą ir tą patį Matą Dedūrą, Laurį Petkevičių, ten tikrai yra įdomių žaidėjų, kurie gali šiame čempionate atsiskleisti. Aišku, žiūrint į tai, kiek jie gaus žaidybinio laiko, bet žiūrint į kontrolinės rungtynės, tai kad vyriausias treneris tikrai duoda jaunimui pasireikšti. Ir manyčiau, kad aišku, ir tie patys legionieriai irgi atėjo, irgi, kurie jau yra adaptavęsi toj pačioj A lygoj, tas pats Thompsonas žiūrint, galų gale dar pasiskolino tą patį iš Benfikos Armalo, ne, tai tikrai pavardės šitam kontekste tikrai sako apie save ir tai kelia šios komandos, sakykim taip, jėga kitų komandų kontekste.
Dabar pereikime prie Kėdainių Nevėžio. Nežinau, ar stebėjote, bet bent jau man atsirado galimybė ir pasižiūrėjau, kaip ši komanda žaidė su Marijampolės Sūduva. Žinoma, ten nustebau, pamatęs Aleksą Kjeremę, kuris prieš tai puikiai žaidė pirmoje lygoje, bet pati komanda, nepaisant to, kad neturi tokių netgi daug A lygoje žaidusių žaidėjų, net kalbant apie vyresnius futbolininkus, tikrai paliko gerą įspūdį. Taip pat atvyko ir Julius Kasparavičius, kuris, sakykime, dar ieško to tokio savo klubo, nes kai tu jį matai, kaip jis žaidė su Cervena Zvezda ar su Celtiku, iš tikrųjų net sunku patikėti, kad praėjusiais metais taip žmogui nepasisekė Gargždų Bangoje, kur turėjo mušti tikrai ne vieną ir ne kokius penkis įvarčius. Tad jūsų nuomonė, ar to paties Evaldo Kūgio netektis daug lems Nevėžiui sezono starte, ar bent jau tuos artimiausius kelis mėnesius ši komanda sugebės pakovoti ir su stipresnėmis komandomis, netgi iškovoti vieną kitą tašką ir su dabartinėmis pajėgomis? Aš sakyčiau tai, kad tai tikrai patyręs strategas Vitalijus Stankevičius, kaip be būtų sunku, jisai tikrai suras išeitį, kaip tą komandą pastatyti ant tvirtų bėgių. O jeigu kalbant rimtai, tai sakykime taip, vėlgi išlaikytas pagrindas. Ne? Vėl išlaikytas pagrindas. Pavadinama selekcija, jinai daroma irgi konkrečiai kryptingai į tas pozicijas, kurios yra skausmingos. Ir vat vėl pasirodymas, tą vadinamą Alekso Kėrėme ir paskutinės kontrolinės rungtynės, jos tikrai gerai nuteikia prieš čempionato pradžią ir kad tai vėlgi bus tikrai stipri komanda su savo braižu, su savo idėjom. Ir sakykim tai, bet sakykim, pranašumą šitai komandai tai, kad jinai tikrai išlaikė brandolį ir čia kaip pliusą skaityčiau tai, kad iš strateginės pusės vyriausio trenerio tai, kad vyriausias treneris palieka galimybę žaisti A lygoje tiem žaidėjams, kurie išsikovojo teisę. Tai aš manau, kad tie žaidėjai, turėdami tą galimybę ir matydami, jie turėtų vyriausiam treneriui atsidėkot, išreikštų to pasitikėjimu ir atsidėkot gerų žaidimų. Mhm. Tai va, o sakau, ir Kasparavičiaus atėjimas, ir Kerime, ir toliau išlaikymas ukrainiečių, tiek vartininko, tiek atraminio saugo pozicijų, kurie puikiai darbavosi praeitam sezone pirmoj lygoje. Ir dar vienas legionierius, jeigu neklystų, iš Nigerijos. Tai na, vėlgi, kaip matom, visos komandos kviečiasi žaidėjus, visos komandos stiprinasi taip, kad mūsų laukia, manyčiau, tikrai įdomus čempionatas. Dar mano nuomonė, Telšių Džiugas yra labai panašioje situacijoje, taip pat išlaikė praktiškai visus praėjusio sezono žaidėjus. Matysime ir Davidą Arlauskį, ir Andrių Lipskį, ir tuos žaidėjus, kurie, kaip čia pasakyt, palydėjo į savotiškus šermenis ankstesnė Šiaulių komanda, taip pat yra ir legionieriai, kai kurie, žinoma, galbūt ir pastaruoju metu nežaidė, bet bent jau turi tikrai neblogus CV. Tad ar jūs matote kažkokią tai paralelę skirtumų tarp šių dviejų komandų, tarp Nevėžio ir Džiugo? Žinot, žemaičiai yra žemaičiai. Ten charakteris, bendrominiškumas, jo irgi didžioji dalis žaidėjų išlaikyta, pasipildyta, sakykim taip, legionieriais irgi. Nu, kas gali pasakyti, kad šitai komandai gali nepavykti? Nu, gerai, pirmos, dvi, trys, keturios rungtynės įsivažiavimui, vėl greičiai,
prieimimo sprendimo, vėl visai kitaip negu pirmą lygą, bet, na, sakykime taip, žiūrint į ateitį, tai na, tikrai aš manau, kad jie žaidžiant pas save namie tikrai bus tikrai atitinkama jėga, žiūrint prieš kitas komandas. Tai vėlgi, sakykime taip, nu, sakykime, apeliuočiau į žemaitišką charakterį, kada jie sunku, jie tikrai geba parodyti charakterį ir nežiūrint tai, ar jie žaidžia pirmoje lygoje, ar jie žaidžia A lygoje, tai žinot kaip. Futbole be charakterio nieko neįmanoma. Žemaitišką charakterį mes žinom ir koks jis yra, taip kad, na, sakau, bet žiūrint į tai, kad, na, vėlgi jie tą selekciją daro irgi, na, pagal manyčiau, pagal galimybės, kiek gali sau leisti. Bet, sakau, sakykime, tai pliuso, kad išlaikė trenerį, išlaikė 76% pagrindo tai, kas lošia pirmoje lygoje, tai, na, žinot, tai. Tik tai reikės įsivertinti tai, ar jie pasipildė, ar jie pasistiprino, tai parodys eiga čempionato. Bet vėlgi, sakau, pati pradžia, vėl žinot, visko gali būti. Dažniausiai kaip tendencija tai, kad tos ant popieriaus, sakykime taip, silpnesnės komandos, jos parenka taškų pačioj pradžioj, ypač iš tų komandų, kurios ant popieriaus yra stipresnės nominaliai. Tai šitoje vietoje manau, kad bus visko. Na ir liko Alytaus Dainava, kuri tik tai paskutinę, galima sakyti, paskutinę akimirką iššoko į Optibet lygos traukinį, pradėjo komplektuotis, kiek žinau, ten ir agentas Valerijus Mižigurskis tikrai tokią savo svarią pagalbą teikia, padėdamas komplektuoti komandą, galbūt net tiksliau siūsti žaidėjus į peržiūras, bet vakar buvo tokia naujiena, kad prie komandos prisijungė Vytautas Lukša, Deividas Matulevičius, taip pat peržiūroje iš tokių gal žinomesnių vardų yra Kotaro Amemija, taip pat į komandą, prie komandos gali prisijungti ir jums žinomas Cyrilas Čemba, su kurį buvote pasikvietęs į Riterių komandą, tad galbūt irgi prisiminus tą Atlantą 2019 metų, nuo kurio kaip ir jūs ir pats su Kauno Žalgiriu užsirovėt pirmame ture ir patyrėt nesėkmę, tad jūsų nuomonė, ar tas toks paskutinės akimirkos naujiena, ar gali kažkas pasikartoti kaip 2019 metais, ar tai gali būti kaip tendencija, ar čia to sugretinti nebūtų galima. Žinoma, tuo metu Atlantas stipresnis buvo, bet ką gali žinoti, gal Dainava dar ir per paskutinės porą dienų išsitrauks porą zuikių iš skrybėlės. Ką gali žinoti, tai aišku, sakykim taip, aš manyčiau, kad šitoj vietoj vertinimas Dainavos kitų komandų, kad iššoko į paskutinį traukinį, tai ieško žaidėjų likus mažai laiko iki čempionato pradžios, tai gali būti pliusas šitai komandai. Nes vėlgi atvažiuoja komandos, pradėjos normalių pasiruošimo, jo galvoja pasąmoninkas, na, komanda tik tai dvi savaitės realiai iki pasiruošimo A lygai ir žaidėjai tik tai važiuoja į peržiūras, bet tai gali atnešti tai komandai, kuri taip galvos, meškos paslaugą. Ir aš manyčiau, kad tai yra tik tai pati Dainava gali paversta pliusų. Tai, sakykim taip, o atėjimas tų patyrusių žaidėjų tiek Deivido, tiek Vytauto, tai aišku, kad čia yra nauda. Nauda ne tik tai aikštį, bet ir nauda pačiam persimo kambarį, rūbinį, tai nu, ateina asmenybės, sakykim taip, Lietuvos futbole. Ir žiūrint tai, kad irgi patys dzūkai iš Alytaus sugrįžta iš kur išėjo į Dainavą, taip kad, nu, aš čia manau tik tai pliusus.
patį foną žiūrint, tai kad na, tikrai Alytus, futbolo miestas, Dzūkų tankai, ten nematau pagrindo manyti ir nematau tų vadinamų signalų tai, kad galėtų viskas ten pas juos būti juodom spalvom, taip kad na, sakykim taip, irgi teko žaisti su jais kontrolinės rungtynės, taip kad ten tikrai labai linksma, labai įdomi komanda ir vyriausių trenerių dirba specialistas iš Italijos, jeigu neklystų, taip kad ten tikrai na, visiems reikės skaityti su ta pačia Dainava ir tikrai jaunų žaidėjų yra labai daug įdomių ir kurie, manau, tikrai atsiskleis šiame čempionate, taip kad jeigu jūs prieš tai įvardino tai, kad kaip Atlantui, tai tikrai nematau pagrindo manyti, kad Dainavai pasibaigtų čempionatas taip kaip Atlantui. Ir sakykim taip, kad na, tai tikrai komanda, kuri parodė savo nagučius. Ne, aš turėjau galvoj ne tai, kad kaip pasibaigtų, būtent apie tą startą, nes Atlantas vis tiek ir tais metais ir į šešetą pateko, ten aišku, po to jau nuo tokių stipriausių varžovų, na, taip ir ten pralaimėdavo didesniais rezultatais, bet taip dar kalbant truputį apie Dainavą, aš kaip suprantu, kiek pamenu, Linas Savastas buvo jūsų auklėtinis Utenos Utenėje berods ir aš nepamenu, ar jis žaidė būtent tose kontrolinėse rungtynėse su Šiauliais, o jeigu ir žaidė, tai norėčiau paklausti, ar kokią įtaką būtent be tų vyresnių žaidėjų iš būtent Lino jautėte būtent jaunesniems futbolininkams, ar tai dar ir šiuo metu pasijautė, kad tai yra toks vis tiek tas meistriškumas truputį išsiskiriantis palyginus su jaunesniais žaidėjais. Kas be ko, tai kas liečia Liną, na, tai manyčiau, tai yra šio klubo kultūros nešėjas, sakykim taip. Jisai savo vien buvimu, savo žaidimu, nežiūrint į patį amžių, jisai tikrai, nu, jisai yra kvalifikuotas žaidėjas. Kvalifikuotas žaidėjas ir universalus žaidėjas galintis ir gebantis uždaryti ne vieną poziciją. Ir aš manau, kad jisai yra vienas iš lyderių ir ne tik aikštė, bet ir už aikštės ribų yra, aišku, atėjusi komanda tam pačiam Deividui ir Vytautui. Aš manau, kad šie žaidėjai tikrai mokės. Sakykim taip, suvienyt komandą ir padaryt stiprų kolektyvą, ne tik aikštė, bet ir už aikštės ribų. Kaip žinau, pergalės gimsta rūbinė. Jeigu rūbiniai viskas bus tvarkoje, tai aš niekiek nebijoju, kad ir aikštė viskas bus gerai. Taip, kad, sakykim taip, na, Linas tai yra na, kapitonas šitos komandos, tai daug ką pasako. Mhm. Daug ką pasako apie žaidėją, apie jo lyderio savybės ir apie taip, kaip kas per žaidėjas, kas jis per asmenybę, per žmogus, taip pat. Apie Liną tik tai galiu gerų atsiliepti. Na ir dabar turbūt kalbant apie komandas, paskutinis toks sugrįžimas, persikelkime į viršų, į Sūduvą ir Žalgirį, komandos ant popieriaus. Taip galbūt atrodo kiek pagal galimybės panašiai, žinoma, jeigu atsiskleistų Žalgirio gretose Onazi, bent jau pademonstruotų dalį tą savo potencialo, galbūt jau svarstyklės ir kryptų į Žalgirio pusę, žinoma, dar ne visos pozicijos yra sukomplektuotos, bet klausimas būtų toks, ar tarp šitų dviejų galiūnų esminių faktoriumi taptų ar žaidėjai, na, žinoma, kurie galbūt pildo tas trenerių užduotis ir panašiai, ar būtent į Žalgirį atvykęs Vladimiras Čeburinas, kuris žino, kaip ir nustebinti, ką padarė su Kruoja, ir žino, kaip Lietuvoje iškovoti titulus. Tad jūsų nuomonė,
Ar tai būtų esminis, ar tai galėtų būti esminis faktorius kovoje dėl aukso būtent šiame sezone? Ar tai galėtų esminis būti, nežinau, bet tai, kad Vladimiras Čiburinas jau eilę metų yra, sakykime taip, artimas Lietuvos futbolui, tai galėtų būti. Ir tai treneris, kuris gebantis duoti rezultatą, atitinkamai dirbantis kuriam klube, tai ką parodė ir darbas Pakruoje, darbas Marijampolėje, dabar atvykimas į Vilniaus Žalgirį, tai manyčiau, kad tikrai yra stipri korta, kas liečia Žalgirio sudėtį, bet vėlgi daug dalykų, daug niuansų. Ir kas liečia Žalgirį ir Sūduvą, tai sakyčiau, bet stiprus kodris yra tai, kad dabar dirbantis treneris Žalgirį, jisai yra, sakykime taip, jam yra pažįstamas Lietuvos futbolis. Ne, jeigu vertintumėm pagal tai, Sūduvą atėjo treneris, jo. Ir bet vėlgi, daug naujų žaidėjų, vėl kaip pasijaus tai, kad netektis, kas liečia Žalgirį, ne, išėjo Lyvijų, išėjo Kaludžerovičius, išėjo Slingardas, išėjo ne tai, kad žaidėjai, išėjo asmenybės, kurios eilę metų davė rezultatą tame klube. Ir ant kiek tie žaidėjai, kurie atėjo, pakeis juos, tai vėlgi klausimas yra tai, lygiai taip pat tokia pat situacija identiška ir Sūduvoje. Naujas treneris, viskas kardinaliai keičiasi, nauji žaidėjai, jo išliko Kardumas, išliko Kerla, išliko Živanovičius, išliko Vaidas, išliko Leimonas, tai jo, bet irgi atėjo kiek 12. 12 legionierių, dabar yra 12 legionierių, ne, šiai dienai Sūduvoje, ir eilė naujų žaidėjų. Vėl nauja trenerio filosofija, naujas, kaip mačiau, taktinis įsidėstymas, vėl viskas nauja. Šiaip bus įdomu, tikrai bus įdomu stebėti čempionatą, vėlgi, po ilgos pertraukos, 10 komandų, ne 6. Tikrai manau, kad laukia mūsų įdomus laikas, kas liečia čempionatą, ir daug labai įdomių dalykų, aš manau, kad gali šiame čempionate įvykti. Na ir taip pakalbėjome apie komandas ir čia, žinoma, galbūt vėlgi žvitresniems orakulams paliksime spėlioti tuos futbolininkus, kurie primuš daugiausiai įvarčių, ten sudaryti savo koeficientus, paspėlioti, mes galbūt pabandykime numanyti, kas jūsų nuomonė, kokie žaidėjai galbūt galėtų tokie mažiau matomi atsiskleisti būtent šiose pirminybėse, kai yra 10 komandų, galbūt tai pasikelti savo kartelę į viršų. Ar turite tokių minčių? Žinot, iš nežinomų, vėl dabar taip ant greičio, net nežinau, labai man asmeniškai stebiu jaunimą ir kaip jisai auga, ar stovi vietoje, ar regresuoja, ar progresuoja, tai vėl tas pats Matas Vareika, tas pats Gustas Jarusevičius, Matulevičius, Šešplaukis, Anisas, bus įdomu, Eligijus Jankauskas, Renatas Banevičius, Nauris Petkevičius, taip kad Armalas, Matas Dedūra, daug jaunų žaidėjų, aišku, kiek gal žaidybinio laiko ir įdomu bus pastebėti, sakykime, man asmeniškai kaip treneriui tuos žaidėjus ir daug dieve, kad jie gautų kuo daugiau pasireikšti ir kad jie įsitvirtintų,
pagrindinėse sudėtyse, kad jos traumas aplenktų ir kad galų gale mūsų nacionalinės rinktinės treneriui būtų lengviau pasirinkti ir išplėst sąrašą žaidėjų, kviečiant į rinktinę nacionalinę. Tai va, tai šitoj vietoj, sakau, nu, žinot, bet kas gali iššaut, bet kas gali nustebinti ir sakau, nu, po ilgo laiko turim 10 komandų, tai vien čia jau reikia pasidžiaugti, manyčiau, tai, kad, nu, tikrai, kad čia pačia lyga ir generalinis rėmėjas, ir nauja sutartis su TV3, ir penktadienį TV6, nu, kada mes paskutinį kartą turėjom tiek gerų, tiek pozityvumą, tiek gerų dalykų, kas liečia pačią lygą, ne, vien tik negatyvas, prašau, viskas, va. Tai va, vėlgi, žmonės atliko gerą darbą žiemą, ne tik komandos, bet ir pati lyga mato. Tai va, čia irgi vėlgi reikia pasidžiaugti tai. Na ir aš gal irgi tokius savo kai kuriuos žaidėjus iš pirmos lygos pasakysiu, tai jūs jau juos porą įvardijot, tai būtų tas būtent Sergejus Melošenka, geras tikrai vartininkas, ir Aleksandras Dovijus, taip pat manau, tie, kas nematė pirmos lygos, tikrai turėtų nustepti, galbūt iš geros pusės, kaip šie žaidėjai žaidžia, žinoma, apie Aleksą Kierėme nekalbu, bet mano visgi toks, sakykime, iš to, kur aš tikiuosi, kad išaus, nors čia yra tokių, kas gal iš mano aplinko žmonių, kurie traukia mane per dantį dėl to, tai aš kažkaip manau, kad šitas sezonas gali geriau pasisekti jūsų taip pat buvusiam auklėtiniui Filipui Oteliai, kuris dabar muša daug įvarčių kontrolinėse, pirmam sezone nesisekė jam, gal ir meistriškumo stoka pavesdavo, bet vat, kažkaip po to sugebėjo įsibėgėti ir praėję metai jam tikrai buvo sėkmingi ir jis parodė tą tokį potencialą, jog būtent jisai gali turėti ir svaresnį vaidmenį komandoje ir įmušti daugiau įvarčių. Tad kaip čia paskutinis galbūt toks klausimas, kaip būtent jisai jums, ar matėte jo tokį, galbūt dėl ko jisai būtent tuo metu, kai jūs buvote komandoje, neišnaudojo to tokio savo potencialo ir jis paprasčiausiai atsiskleidė vėliau? Jūs turite omenyje apie Filipą, taip? Taip. Ne, vėlgi, kai jis tik tai atvažiavo, tai jūs supraskite, jis atvažiavo iš vienos terpės į Lietuvą, taip, tai vėlgi, na, nauja kultūra. Jūs supraskite mane teisingai, viskam reikia laiko, viskam buvo vienoje vietoje, atvažiavo į kitą. Ir potencialas yra didžiulis pas jį, vėlgi, kaip jisai tą savo potencialą jisai išreikšta, vėlgi kitas klausimas. Ką dabar matom tai, kad jisai jau po biškį palaipsniui ir gaudydamas to daugiau žaidybinio laiko negu tada, kada jis atvažiavo pas mus į komandą, kuomet aš dirbau. Tai dabar palaipsniui žingsnis po žingsnio jisai Filipas Otelė A lygos kontekste, nu, tikrai darosi rimtas žaidėjas ir tu turi talento, tu turi talento, bet na, talentas kiek? Nu, 5%, visa kita 95% yra juodas darbas. Nu, jeigu tu treniruosies kaip žvėris, tu ir žaisi kaip žvėris, tai čia, žinot, nieko naujo nepasakiau. Turi potencialą didžiulį, kaip jis išnaudos, tai jau Filipas, čia viskas nuo jų tik tai priklauso. Individualus darbas, ne tik tai darbas treniruotis, bet ir po treniruočių, taip kad linkiu jam sėkmės ir atsiskleisti, ir ką ir parodė eilę metų polimo grandis, kuri žaidė lygose legionierių, ne, tiek Mofis, tiek Žao Figureido, žiūrėkit, pakelė sparnus ir dabar žiūrėkit, kur jie esą, taip kad, na, kodėl negali atsitikti to paties su Filipu, tai, na, manau, kad gali tikrai. Bet viskas nuo jo paties priklauso.
Gerai, kągi Mindaugai, labai ačiū už pokalbį, tikrai buvo malonu su jumis pabendrauti, o tą citatą su kortomis, jeigu būtų šalia mūsų studija ir žiūrovai, tai manau atsistoja plotų už tokią puikią citatą, tad tikrai labai ačiū jums, linkiu jums sėkmės, tiek jums asmeniškai, tiek dirbant futbolo akademijos Šiaulių klube puoselėjant jaunimą, tad sėkmingų metų jums ir ačiū. Ačiū jums, jums taip pat, iki malonaus, iki kitų kartų.